Kokios yra trys svarbiausios šou pasaulio taisyklės? Kuo jūs man daugiau kenksite, tuo aš stipresnė būsiu. Bet ant tali maladės, tu zbysiasi, na. Niekas tas nesustabdys gyvenimą. Aš visą taip savo sakau. Na, visiems. Padarysiu taip, kad jūs visi žiūrėsit ir sakys, kaip čia pavyko jai. Ar niekada nebuvo jausmo, kad gyveni ne savo gyvenimą? Oi, man tai tikrai ne. Nauja šeima, nauja pavardė. Pamiršk tą Bunkaus pavardę. Turiu aš tų pinigų, žinai, bet nerodau, neinu visiems. Minėjai, kad teko dalyvauti svingerių vakarėlėje kartu su Bunkumi. Arba aš dalyvauju, arba dalyvaus be manęs. Tai tiesiog pasirinkau dalyvauti su vyru. Jūs mergas metogas, nei vienos aš jos nepykstu, einu jos na... Tegul užpirto, ble, debilės ir man pokui, ble, ant visų. Afigenai, taškas. Nepatogius klausimus pristato Švyturys. Tai, ką sugebame geriausiai. Bet Safe Casino. Lošimo automatai, kortų lošimai, ruletė. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Kaip tavo biletai? Eina, sukasi. Mano? Mano biletai? Puikiai. Puikiai. Netikėta. Kodėl? Todėl, kad aš planavau nuo 5 maždaug iki kokių gal... Nu, Maks galvoja nuo 5 iki... 8 čia būtų man, eik tu O dabar jau 10? Sau. Ne, dar nėra 10, bet nu tai, kad mes trečią aukštą atsidarę esame. Vienai. Ir trečią aukštą ne tik, mes jau užplėtė jį. O tai kiek čia yra bilietų? Nu tai dabar 8 yra. Figienai. Tai šiuo metu, tai vasarį koncas. Na, tai bus 15. Ir branginam bilietų, nu žinai, gal pilna nebus, bet man jau, aš jau happy esu, be taip, proto happy, na. Žinai. Rolandėlis su moheriniu mėgstiniu. Jis meška yra šiandien. Aš noriu pašildyti tave. Nereikia manęs, aš vyrą turiu. Mane jis pašildo, žinai kaip pašildo? Žiek, su savo raumenim. Tavo vyras, žinau... Tu geriau, žinai, čia... Aš prie jo tik tai apie jį, tik gerai arba nieko. Tai, tu teisingai mastai. Aš irgi žinok. Ir tu jo bijai. Nu ko, žinai, geriau gražiai su juo, geriau sutart su juo. Kur tu mentų na... Taip, taip. Ką tu jis sakai, tipo, jisai tapo šituo, tuo, kaip jisai, verslininkučio, verslininkas, ar šito? Ne, jisai viskas gerai, jisai šaunolis pas mane taupyklė yra, žinai, jisai, a, labai, jo, jisai, aš, žinai, kas yra fain, aš nežinau, kiek uždirbam mes, žinai, ir tas yra gerai, man nežinau. Tau nesinori išleisti? Aš taškysiu pinigus, aš gėsiu, kai, žinai, aš va taip va esu, žiūrėk, va, taip va. O, čia esu, čia, čia viskas yra apie mane. Palatas, žinai kur, ne, žinai kur tas. Ja. O nematėt, kažkur, nematėjai, kur tavo čia, kažkai babkis čia buvo tavo, žinai. Nėra pastatė čia tą pinigų, kažkur tavo štuka buvo. Ja, ja. Nežinai kur. Lemais aš skaičiuoju, ne štukom. O kaip čia yra dabar, tu kaip tas reperis, tipo, jau šaibas šaibam šaudai? Bunkoinas, žinai. Bliu. Na, ja. Labai gerai. Čia tavo pinigai, tai tu savo valiutą išleidai? Taip, aš galvoju, visiems padalinsiu, žinai, kad visi būtume turtingi. Kas neturi, aš duosiu. Apie tos milijonus. Taip, palauk, bet čia tavo turo flyeris realiai. Ne turo, čia yra mano Žalgirio arenos koncerto, pirmojo tokio, tokio didelio. Klausyk, tai žiūrėk, neviniojom. Nu, davai, aš turiu iš karto visus tuos dalykus pasižymėjęs netgi. Taip. Nes mūsų čia intervas buvo su tavim prieš 3 metus. Ne čia, kitoj kaviniai. Jūs dar su Jonu mane kalbinote. Bet aš kaip dabar atsimenu, kad buvo toks bairis, kad prieš tos 3 metus tu sakėjai tokius žodžius, ne? Mes paskambinom Zvonkui. Zvonkui, taip. Sakom, nu, žinai, prenkas, ar ne? Davai, ir kaip ten buvo? Nu, sakytų. Ir aš Zvonkus klausiu, klausyk, žiūrėk. Sugalvojau daryti Žalgirio areną. Na ir ten plakatas, įsivaizduoju, kad aš nuoga su gyvate ant pečių, žinai, pridengsime. Taip, taip, užsidengus čia viską. O žinai ką, o kaip tu galvoji, pavyzdžiui, plakatas, aš galvoju nuoga būti. Su gyvate. Daliai publikos gali nelabai patikti tai. Nu žinai, prislėpti su gyvate, prislėpčiau, žinai, papus ir putę. Nu, kaip čia pasakytum, turbūt
kaip Maraja Keri, kai buvai... O ko aš negaliu būti Beyoncé, pavyzdžiui, ką, nu, žinai? Ne, tai blogai, prasme Maraja Keri, kad kai buvo... Bet balso aš tokio neturiu. Kai buvo, ne, ta prasme, kai buvo jauna ir su gražia figūra, tai su klasikiniam suknelėmėjo, o kai... Kai nebe jauna ir nebe liekna, tada varo sutriko. Tu čia ant manęs stumi. Mes juokiamės iš to. O minties gale, o minties sakė. Gale, sakė. Programuojam. Taip, kada čia jinai bus jau pasiruošus? Gerai. Ankiam. Ankiam, aha, va. Taip, vat, man taip ir gavosi. Netikėta, bet vat, kažkaip tais... Žinai, čia irgi, kai visi irgi juokiasi, žinai, iš mūsų pranešimo spaudai, kai mes su Hebrytė sakom, balio, baliuko metu, per tūsą, tipo, su... Dvai pirkam gatvę. Ir, tipo, visi nusipirkom vienoje linijoje, žinai, gatvelę visą. Tai čia irgi, baliuko metu, man visą laiką Jonas ir Lina, žinai, sako, Natke, areną daryti reikia, sako, jūs durni gal. Ta prasme, tikrai ne. Ką aš ten surinksiu štuką žmonių, sako, nu, nejokaukit, biški, ne tie skaičiai. Arba kaip Vaidas atšauksim. Nu, va, čia gėda man būtų, žinai, ir... Ir aš taip kažkaip, nu kaip, žinai, gėda, nu ir, žinai, visko būna gyvenime. Bet aš kažkaip galvoju, nu kaip čia dabar, nu dar ne laikas, dar ne laikas. Ir Linas visada laikas, laikas, nu va, ir prispaudėm. Bet aš labai sveikinu, kad tu padarėjai tokį sprendimą, klausyk, kaip aš suprantu, ir sėkmingas variantas, ne? Žiūrėk, dabar jau tu esi pardavus praktiškai pusę arenos, galima taip sakyti? Daugiau. Daugiau negu pusę, daugiau, daugiau. Ne? Dabar liko jau tokie, supranti, prastesnės vietos, nes tai yra trečias aukštas jau, tai yra... Tai čia virš priekį jau nebeliko. Viskas nebėra bilietėlių čia. Šonose čia visur Šonose kažkur, viskas, naudė, pirmas klubas. Aukštas po vieną gali dar pasirinkti, vat, nu, jeigu įsirjungtum bilietų tą visą, 2-4 bilietai, vienas bilietas kažkuriam sektoriui. Tai tu jau pardavinėsi tos, kur riboto matomumo, ne, kur žmogus, nėra, va tai va, dar nėra riboto matomumo, dar ne, dar tikrai Panelė, gali suspėti. Taip. Bet bus daug ekranų, daug, nu, žodžiu, žmonėm pritaikysim, kad jie tikrai matytų. Bet tai galima ten kažkaip išplėsti, tai keiti scenas, tai per vidurį tada... Ne, žiūrėk, taip nedarysim. Žiūrėk, nereikia, ne kiekybėje turbūt čia esmė yra. Aš tikrai, tai yra pirmas mano toks šou, norisi jį padaryti fainą, gerą. Tai, žinai, kiek prigalvojus aš visko per tuos metus 40, žinai. Spėjai. Nu, primašius, spėjai. Spėjai pamastyti prieš mėgelį. Svarbiausia čia viską sujungti, kad visa tai derėtų tarpusavį, žinai. Nu, blema, bus mega massive show. Iš tikrųjų, aš tai, tu man vakar kaip tik rašėjai, ar atvarytum. Blembačkiai, žinok, labai norėčiau atvaryti, bet bus išvažiavęs. Kur tu išvarai? Ai, į biedną tokią vietą. Balį? Pala, į balį tu... Kažkur, neatsimenu aš. Ja, gerai, kad susituokę esat, girdi. Šiandien, tarp kitko, mes dirbam su tai, su mano, su Jeva yra 9 metai, kai mes sustojame. Šiandien yra vestuvių metinės, wow. O aš leidžiu su tavim. Kaip gerai. Grįši namo. Kažką tai gerą atvarnėši turbūt. Reikės kažką grandinėjo. Tu man pakonsultuot galėsi, gal moteris kaip moteriai, žinai. Gerai. Kažką. Natalia, pirmas dalykas. Tai didžiulis ačiū iš viską tu atėjai. Aš labai džiaugiuosi, kad tu šiandien čia esi. Man atrodo, reikia pasidžiaugti pirmiausia. Noriu tave pasveikinti apskritai su mega prasisukusiu dabar gabalu. Su Remi Retro jūs išleidot panelę vertą milijono po... Kiek metų šitas gabalas, kaip čia taip, 15. Reinvented yra. Po 15 metų pasirodo, kad nesikeičia muzikinis stilius, nesikeičia muzikinis kaip čia požiūris ir tu, skaityk per 2 savaites, esi iššovus 1,5 milijono peržiūrų, kas yra visiškas rekordas Lietuvoje. Nu, nemanau, kad rekordas. Nu, žinai, čia nieks, žinai, tvirtinti mes negalim, nes nėra patvirtintas faktas. Nes YouTube'o nieks neprisiskambino ir negali paklausyti. Nu, aš nesu girdėjęs, kad būtų kažkaip tai taip... Kit geriau už Lemba, per savaitę Jonas įvarė. Lemba, man atrodo, gal daugiau. Bet Lenkijos rinkai su džiazu, jo. Nes mes dar su Jonu. Nu, žodžiu, pasigalinėjot, žodžiu. Jis čia galinėjotis tarp mūsų. Labai gerai rinkai. Kuris. Gerai, klausyk, ir tu nufilmavai video, labai fainu daug visokių klausimų. Gavom pirmą iš jų ir iš karto užduosiu. Mantas klausė. Kiek Natašką mokate vidutiniškai už tai, kad iš jūsų imtų interviu reguliariai? Gal turite kažkokį abonimentą? Kaip tu galvoji, žiūrėt, ne, čia toks teisingas klausimas. Kodėl nu, atrodo, tu visada yra, esi įdomi? Eterį. Žinai, vat kaip tik šiuo metu aš turbūt esu mažiausiai įdomi žmonėm, arba net ir pačiai žiniasklaidai, nes pas mane idealu viskas. Edgaras sutvarkė tavo gyvenimą. Edgaras sutvarkė mano gyvenimą. Ji, supranti, viskas idealiai. Verslas sekasi, jokių skandalų, jokių nesąmonių, jokių kažkokių tais...
Nu, ką, žinai, kai ruožiam viskas kluoti, ką tu čia dabar... Niekas nebeklausinėja tavęs jau yra, apie nuodėmes. Taip, tai va, tai čia, žinai... Bet vis tiek tave kviečia. Ir žinok, aš tave esu nekartą pavadinęs, tarkim, kaip pasakyt, jeigu bandai lyginti su kažkuo, su ko Natalia ateina, jinai atidirba viską. Suprasime, jeigu tu jau klausi... Aš nedirbu, žinok, gal... Turi minė, žinai, kaip čia, ne taip, kad aš pasakysiu, automobilis, jis irgi, nu, kaip čia, nu, tiesiog gali būti malonumas, bet aš malonumas su tavim bendrauti, bet kai tu ateini, Tu ateini ir atiduodi savo dušę visą, žinai. Tu paklaustas, tu papasakas tą istoriją papildomą šitą. Ble, šitą nereikėjo sakyti. žinai, kur tu... Bet tai būna. Būna. Ir tą aš vadinu atidirbą. Tu, tu žinai, atiduodi visą save. Žinai, ir alka, čia, bet aš, kai tu pakvieti mane į nepatogius klausimus, aš galvoju, prisiminsiu, nes labai faini tie klausimai buvo tada, kai su Jonu jūs mane kalbinote ir aš galvoju, peržiūrėsiu, aš pažiūrėsiu truputėlį, žinai, darbė sėdėjau. Sėžiu, kas, ką tu vartoji šiaip, žinai? Ta prasme, iš Pasikūrus kur, tiek buvai? Iš kur pas mane, aš gal jaudinausi, gal, aš nežinau, kas man, bet tiek energijos, nu, šiaip esu labai energinga ir turbūt hiperaktyvi, klausiu, į ką mano tos sunus, bet, nu, va, tai mama, žinai. Tai, tai kažkaip tais, kaip tik man labiau padirbėti reikia ties to, kad, truputį ramiau. Tu jau taip 20 metų eterė, grubiai pavadinkim, ir tikriausiai nėra žmonių, kurie nežinojo Ivos, ir dabar galima sakyti taip, kad rebrendinasi ir tų žmonių, kas klausosi Ivą, dabar jų vaikai klausosi Remio Retro ir panelė verta milijonų. Taip. Įsivaizduoja, kiek kartų užauginta. Teoriškai, belenkiek. Ta prasme, dabar, jeigu kažkas sakytų, kad tavęs nežino, aš sakyčiau, iš kokius glumos esat, Kebra. Nes 20 metų spinduliuoj nebuvo tokio kažkokio, nebuvai pradingus nieko. Ne, aš, žinai, visada bangavo. Čia, žinai, dabar pakilimas ir bus banga į apačią. Neišvengiamas dalykas absoliučiai. Bet, žinai, vat, būna tas banga į apačią. Jinai dėl ko priklauso? To, kad tu nustoji dirbti, nesirebrendini, ar tai yra psichologinis nuovargis nuo visko? Taip, čia viskas susėda. Asmeninis gyvenimas tavo ten paina žemyn ir tu tiesiog neturi jėgų dirbti arba minčių jokių nėra išsisėmiai. Daug visokiausių faktorių sueina. Tai kai man turbūt gyvenime buvo sunkiausi etapai, buvo labai sunku, bet aišku, spyriau savo į užpakalį, žinai, bet tam tikri gyvenimo aspektai arba skandalai tau labai tokio, žinai, kai kurie skandalai tau gero neprideda ir tau reikia kapanotis. Bet, kaip sako, nėra blogos reklamos. Mano atveju turbūt taip. Visą laiką tik gerin. Nu, ne gerin, visai buvo, žinai, ašgi pati žmogus esu ir emocijos mano irgi jos yra. Žinai, ašgi pati galiu nerodyti to, bet vidutį aš galiu sproginėti labai. O tu esi tokia, kuri... Tiksliau, gal kad kaip tu susivarkai būna, vis tiek žmonės, kurie, tarkim, nežinau, stato tam tikrus barjerus tavo karjeros klausimo ar atžvilgių. Yra tokių žmonių labai daug, žino, kad jo. Aš žinau, bet, žinai, jūs galvojat, kad aš barjerų pastatyti nemoku. Ar peršokti? Arba peršokti jos. Kaip tu su tuo dylini, pavyzdžiui, tu turi vidinės kažkas, kaip būna, neapykantos pykčio? Žiūrėk, žinai, ką aš turiu, kuo jūs man daugiau kenksite? To aš stipresnį būsiu, žinai, ir aš puikiausiai žinau netgi, žinai, kai kurias ten ir teliko, ten e-mailius visokiausius ir visko yra, žinai, neveltui ten, sakykim, telike jūs mane mažai matysite dainuojančią, tai yra, žinai, tai yra kai kurių žmonių toksai, maždaug nebus jos čia. Bet žinai, kokių? Paprastai producerių čia yra, ar čia kanalo? Čia yra asmeniškumų daug, žinai, okay. Tokių. Bet aš, čia ne kanalo visiškai, žinai, čia asmeniškumo produsų arba, nu, sakykim. Bet žinai, kaip sakant, sad momentas, ne tik telikas yra pagrindinis dalykas, žinai, YouTube'as, Spotify'us ir visi kiti dalykai. Ir štai turim, ką turim, žinai. Kad neužgesinsi. Ir be teliko Žalgirio arena galimai bus apipilnė. Bet, kažkaip, pilna bus, nu, aš taip nebijau. Ne, dar liko 3 mėnesiai iki konso. Ne trys. Nu, vasario 11, gerai, dabar yra gruodžio 7. Ok, mes taip, tai, nu, 2 mėnesiai. No. Pilni. Taip. Tai jeigu taip po 100 bilietų dar per dieną, grubiai... Taip ir eina, ir dar, no, žinai, tai... dar viskas priklausys nuo mano marketingo. Aš su marketingu dirbu, aš moku tą daryti. Tai matysim, kaip ten skaičiai, žinai, gal kažkokiu tais dar pabūstinsim viską, tai žodžiu. Gal dar pristatyti reikės arenos dar vieną aukštą, klausyk šiandien, neaišku. Žalgirio areną pertvarkysiu. Ar tu galėtum įvardinti, dabar 20, taip sakykime, metų jau prabuvus,
visame tame šou, tam visam tam virdulį, kokios yra trys svarbiausios šou pasaulio taisyklės? Kokių privalai laikytis, kad nesudegtum ir kad nepradingtum? Aš turbūt gal savo taisyklės, žinai, tos, tom, kuriam aš vadovaujuosi, man yra labai svarbus sąžiningumas, būti sąžiningi prieš save ir prieš kitus. Aš esu tokia, niekada nevėluoju, gerbiu kitų žmonių laiką, su pagarba žiūriu į bet ką, nesvarbu, tu esi ten, nežinau, telike valytoja, ar tu esi produsas, žinai. Man visi yra faini, visi yra lygus ir kažkaip aš visą laiką nu, su visais vienodai bendrauju. Manau, čia turbūt yra svarbiausias dalykas. Žmogiškumas, absoliučiai. Ne, o tai nesiturėjęs tos žvaigždžių lygos, kaip sako, žinai, tai taip akurau. Sunku man pasakyti, žinai, kai tai jau vyksta daug labai metų, taip. Nuo mano, nu, kiek čia man, aš iššoviau, kai man gal buvo kokie 22 jau taip stipriai, žinai. Aš vakar mačiau, palauk, žinai, pas kažką, tavo fotkė, tavo, Godos Goda, ir, žinai, ir Kristinos. Čia Iva, tai čia buvo pirmasis albumas, čia buvo pirmasis albumas pavadinimu Paukštelis. Pasta, pravaltūras, kaip jisai, žinai? Neįsivizduoju, iš kur ta fotkė, bet nu matyt kažkur renginį. Tu nematėjai tas fotkės? Mačiau mane pratakės. Labai, labai ten gerai. Aš galvoju, kokie visi jaunučiai iš tikrųjų. O kudumo, kokios. Faina. Labai. Bet tai kodėl mes taip keičiamės, klausyk, kodėl mes pučiamės, sproksim toks jūsų. Normalu, nu, tai žinai, bręsta moteriškie apvalumai didėja, plastinės operacijos prideda viską, žinai. Taip. Žiūrėk, su Remiu jūs dabar išleidot gabalą. Daug kas klausia, kaip atsirado apskritai kolabas su Remiu ir kodėl būtent su juo? Aha, mano labai sena svajonė buvo tokia mintis. Su Remiu? Ne, su reperiu. Okay. Ir aš kažkaip jį labai mačiau tame. Buvo keli variantai pas mane galvoje. Nu ir žinai, Remis sutiko ir tų variantų neliko. Tai buvo labai paprastai, Power'e, jisai, ten, ar jo intervas buvo kažką, jis ten darė, aš dažnai klausau Power'e, ir išgirdau, kad jisai kalba apie tai, kad jis norėtų kolabo su kažkokia žinoma panų grupe, tipo oldschoolinė. Viskas, aš nepažįstu jo, aš absoliučiai, žinai, aš visada buvau jisais. Ten, labukas, šitą, turiu idėją, žiūrėk, atrodys viskas taip ir taip. Matau klipą, Kaunas, Kauno įžymiausios vietos, gabalas, afigenas gausis, pamatyti, tu užrepuosi, aš padainuosiu priedainį, tau solo visas, darom, daryk tekstą kokį nori. Viskas, dėl. Iš jo buvo toks, dėl. Gerai. Jo, tai čia reikėjo tiesiog su manim sutikti, žinai. Nu, nice. Nu, aš labai šiaip sveikinu su kolabo. Dažnai būna, žinai, kaip sako, pasiseka kolabas, darot dar kažką. Planuojat, tipo, nu, žinai, dar vieną, pavyzdžiui, gabalą kažkai leisti? Žiūrėsim. Jeigu gausis, tai planuojam. Bet jeigu nepasirašys gabalas geras, tada reiks skipinti. Kaip manai, kiek žmonių galvoja, kad čia yra visiškai naujas gabalas ir kiek žmonių supranta, kad čia yra kažkas Deivido Zvonkaus sudaryta Ivos daina? Blemba, sunku man čia pasakyti, bet aš manau, kad žmonės, nu, nėra kvaili, nereikia tokiais laikyti jos. Nu, aš manau, kad yra daug žmonių, kurie galvoja, nu, jauni, sakykime, visai, jauni vaikai, ne? Nu, tai jie, aišku, nesusimasto apie tokius dalykus, bet... O yra, kokie buvo komentarai tavo, pažiūrėjau, rašė, kas nors, kaip faina, Natke, nu, kaip tu atgavinai mano ten prisiminimus. Ne, žiūrėk, pirmiausia, tu supranti, kad kiekvienas mes turbūt gyvenam savo burbule, ne? Ir mano tas burbulas nusiekis, jis suformuotas yra aplinkui mane. Tai tie, kurie nežinojo arba ten sekėjai mano, su kuriais aš bendrauju, sakysiu, o geras, kaip netikėta, supranti, yra tokia reakcija. Bet aš manau, kad Remiui, pavyzdžiui, buvo tokio, ką tu čia šūdą padėk, nafiks to bunkė, žinai, aš tikiu, kad tokių reakcijų buvo. Bet žinai, taigi tai yra viena, taigi pasižiūrėkit, nu, jeigu, žinai, jeigu tokios peržiūros, jeigu milijoninės peržiūros, vadinasi, viskas čia yra gerai. Labiau patinka, nei nepatinka. Manau, klausyk, bet buvo daug žmonių, kurie pamatė tavo šitą duetą, prisiminė senus visokius ir trietus ir panašiai. Rokas klausė, kur dingo grupė Pop Ladies? Mes kažkada su tavim kalbėjom, kad tu dabar varai solo ir solo tau daug fainiau yra, negu bandyti derintis ten kelios merginos viską. Bet kaip tu matai, Lietuvoje yra labiau viskas linkę į solo grupę, nes, pavyzdžiui, aš nebežinau, apart ten Pop Ladies kai buvo ir dabar šiam devyni dangui. Dar kažkas tai cool merginų grupės. Nes jos nėra. O kodėl, klausyk, todėl, kodėl grupės neįna? Šiaip poreikis yra toksai, bet čia supranti, grupės stiprų yra tada, kada yra bent vienas ryškus labai veidas, visi kiti gali būti... Headlineris. Jo, bet, pavyzdžiui, Pop Ladies buvo tikrai
nebuvo vienas ryškus labai, buvo visos trys, buvo kažkuo ypatingos, ar ne? Ir aš ten gal labiau toks, nu, kaip čia, tūsuje, ne? Ten Katažina, jinai tokio žemo balso, labai moka bendrauti su publika, liepa skardaus ir aukšto balso, jin tokia labai gražaus veido, jos labai išaiškingos akis. Ir ta grupė šiaip tai buvo labai sėkminga. Ir visur mes tikdavom, žinai, ar tai būtų vakarėlis koks nors... Ar įmonė, ar vestuvės, ar tam kalėdos, ar vasaros šventė, ar miesto šventė. Taip, mes galim pritaikyti, kaip tau reikia, žinai. Tai viskas čia buvo labai sėkminga, tiesiog man, kaip čia, pabandžius pačiai daryti, stipriau dirbti su savimi, pavyko labiau ir, žinai, iš vienio to dalinasi geriausiai. Milijonas nesidalina iš trijų, aš šito aš esu įstikinęs. Klausyk, bet kaip jos jaučiasi dėl to? Tarkim... Oi, mes, matai, tai nebuvo mano sprendimas. Jo. Tai buvo mūsų visų išsisėmimas, mes jau kažkurį tais laiką buvome kaip grupė kartu ir nematėm kažko tais naujo, vis, žinai, tokių apsitrinimo kažkokio tokio. Ir Katažina pradėjo viena labiau koncertuoti solo irgi, žinai, ir jai puikiai sekėsi tai. Tai visiškai gavosi savaime, čia nebuvo jokio, nei viena neturim pykčio, kad čia kažkaip, žinai... Jo, bet jos kažkaip taip nenuėjo kietai kaip tu dabar, su visa pagarba, tiek Katažina, tiek Liepa, žinai, nebejo, kad jos turi koncerto, žinai, bet ne, jo nei viena iš jų arenos nedaro. Kaip tu galvoji, kodėl? Bet gal padarys kada? Ant kem? Ar kaip, Katažina, kiek yra? Daugiau biškai. Ai, nu tai jau... Nu, bet žinai, čia neskaičiuoja turbūt esmė. Nežinau, žinai, čia kiekvienas, žinai, aš irgi gal drąsos daug labai turėjau daryti tą areną. Žinai, čia turbūt man didžiausia padėka reikia sakyti mano žiūrovam ir klausytojam, kurie manim patikė, supranti, tas mano Instagramas yra nu, žiauris stiprus dalykas, tu pats puikiausiai supranti, kad tai didžiulį svorį turi, tai kad aš pardaviau jų bilietų šitiek, tai yra Instagramo dėka. Tai palauk, tai reklamos, tai po telikos? Ne, aš dar neturiu niekur jokios reklamos. Va. Va. Mano flyeriai. Tai supranti, tai yra... Tu pardavėjai 8000 bilietų tik tai per Instagramą? Sad moment. Rimtai? Wow. Wow, čia yra kosmosas. Nu, kosmosas. Žinai, kaip aš labai dėl to džiaugiuosi. Bet tu supranti, kad čia yra vat, apie ką tu mes klausi. Kokia paslaptis? Nu, vat, nuo širdumo ar paprastumo. Jo. Žinai, aš kad, turiu aš tų pinigų, žinai, bet nerodau, neinu visiems, supranti, nu, neinu ten brandais apsirengus visą, turiu ir brandų, bet ar reikia tai demonstruoti, reikia čia dabar žmonėm kišti tos pinigus ir rodyti, kad tu jų turi. Tai būk paprastesnis, aš galiu, žinai, mane myliu už tai, kad aš atsikeliu namuose tokia, kokia atsikeliu, o ne pasidažius iš lovas. Labas rytas visiems, aš atsikeliu tą susišiaušusi baisi boba, kuri realiai tokia ir būna. Žinai. O ką, kaip tu žiūri tas, kurios atsikeliu? Nežiūriu aš tas, aš neseku tokių, kurios, nu neseku, aš darau viską taip, kaip man atrodo, žinai, ir seku tos žmonės, kurie man atrodo tikri ir normalūs ir paprasti. Tai turbūt ir mane dėl to seka. Nes aš, žinai, dėl ko, nu čia labiausiai apsidžiaugiu, iš tikrųjų, kad daug kas sako, kad ir nuvertina į Instagramą kaip medijos kanalą, žinai, ir sako, va čia telikas, ten, ar radija ten svarbu, ar dar svarbu, kažkas, svarbu. Audoras. Nesakau, kad tai yra nesvarbu. Taip. Aš turiu minį, kad, žinai, ir kad čia Instagramas žmonėms atsibodęs ar panašiai, kad Instagramas turi labai didelę galią ir čia yra to puikus įrodymas. Žinai. Reikia su tuo labai daug dirbti. Ir tikrai dirbti. Ir jeigu visiems atrodo, kad čia yra savaime jie gavosi, ne savaime gavosi. Nuolatos aš apie tai turiu kalbėti. Čia yra, žinai, aš visą laiką sakau, kurie galvoja, kad jiems savaime, kaip čia tau savaičiu savaime gavosi, tai ir jūs savaime viską darykit. Tai, jums gausis. Tai. Sėkmės. Didelės sėkmės. Labai geras klausimas yra Eimantės. Už kokį mažiausią atlyginimą teko gyvenime tau koncertuoti? O didžiausias rašo, tikiu, kad jau greitai bus. Sėkmės arena. Fine. Ar atsimeni tokį momentą, kad, pavyzdžiui, taip... 105 litų. Jo. Ir aš buvau minusė, nes apmokėjau šokėjas iš savo kišenės. Ai, aš važiavau turą po Lietuvą. Žinai, kai būna stadionai tie, kai, žinai, ten būna didelės grupės. Atsimenu, tuo metu važiavau grupę Mango. Bavarai, nepažinojau dar jų tada.
Ir mes važiavom tam, kad prasiprominti, žinai. Sako, žiūrėkit, organizatorius, mes jums nemokėsim nieko, jūs iš savo čia, žinai. Mes, gerai, gerai, viskas gerai. Tai žodžiu, aš apmokėdavau šokėjas, jos kainuodavo po 30 litų tuo metu. Dar negoda, net buvo negoda ir nekristė, buvo kitos panos. Tai po 30 litų aš sumokėdavau ir dar kur apmokėdavau. Ir, nu taip, vadybininką turėjau, tas vadybininkas visada man pliusavo ir sako, nu kai jau mes pradėsim uždirbinėti, aš šitą atminusuosiu. Nu, tiesiog aš ne savo pinigus dėjau, nu paskolino man pinigus, sakykim taip. Dirbau į skolą. Dainavau į skolą, va. Rimtai skamba. Rimtai skamba. Bet, žinai, ir aš kaip pagalvoju, dabartinis jaunimas, nu, aš kaip, jūs esat negeri, žinai, yeah. Jiegi dabar taip nedaro. Jie, o kiek aš gausiu, o kiek man mokėsite, o kiek, žinai. Nu... Ir niekas nenori mažai, arba už tai vien tik tai, kad... Ai, man neapsimoka. Rimtai. Bet kodėl taip yra, kaip tu galvoji? Kodėl, kodėl čia toks požiūris iš karto yra? Išlepinti jie tėvų yra, viską turi, ar kažko gyvenimo. Nieko nenori. Aš tai sakau, kad tiesiog dabar yra toks laikas, matyt, kad taip turi būti, bet žinai, bet tie žmonės, kurie, aš irgi vat, lygiai taip pat na, stebiu ir Jessicos, ar ne, visą kelią, kaip jinai, nu, mums irgi labai artima, čia viskas yra, žinai, viską matom iš labai arti. Tai šaunuolė pana, jinai žiauriai daug dirba, jinai pati kuria, jinai sėdi ištisai, jinai galvoja apie viską, kaip jinai atrodys, ji idėjas generuoja. Ir paskui turi didžiulę komandą, kuri viską aplipdo. Žinai, kaip pagalvoju, jai, jinai irgi areną daro, pas jai jau daugiau žmonių yra... Bilietų parduoti. Šaunuolė, supranti, su didžiulė komanda jį gali kalnus nuversti, jauna būdama. Tai čia, žinai, aš jos metų norėčiau tokių pasiekimų. Kas bus toliau? Reikės stalį karinčių. Taip, taip. Bet tai jinai čia toks, žinai, išskirtinis momentas, parodo, kaip darbštumas, pavadykim, taip atsiperka. Aš apie tai kalbu, mes apie tai kalbam apie jaunimą, ar ne? Tai va, jinai yra jaunimo atstovė, kuri įdėjus labai daug darbo, neskaičiuodama nieko, turi rezultatą. Tai kodėl kažkas kitas nebando to daryti, žinai? Tinginiai. A ne? Vat tinginių dabar toks laikas, man atrodo, yra. Per mažai darbo įdedat. Kai man sako, blemba, kaip tu čia padarėjai visą, kaip tau čia gaunasi? Žiauriai, žinokit, daug dirbu. Nes, kaip sako, sėkmė yra 5%, 95% yra darbas. Yra tiesos? Yra, yra. Kaip sekasi tavo verslui? Kaip e-shopas eina? Gerai, puikiai. Kažkaip, ką žinau, mes, žinai, mes su Edgaru tokie esam, būna, žinai, susėdam, sakom, galim varyti labiau. Ta prasme, mum, nu, galim viską ten būstin daryti, bet sakom, nu, a mum kažko mažai, žinai. Mes, mum jau, mūsų... Aptekę jau esat, žinai, žiūrėk, mūsų amžius, nu, mano amžius yra toks, kur aš geriau dar ir gyvenimą noriu pasimėgauti. Ne tik tai pinigų uždirbimu, aš galiu varyti ištisai, galiu, taip visiems aišku ir atrodo, kad aš daug dirbu. Bet aš pasitenkinimą jaučiu. Jeigu aš dirbčiau dar labiau, aš nusivaryčiau save nuo kojų ir tie pinigai man tiek laimės netneštų. Turiu minį, kad nepadengtų pinigai to sunkumo. Džiugėsio, arba man tie pinigai tiek džiugėsio neduotų. Gerai, bet kaip tu elgiesi su pinigais, kaip tu juos investuoji kažkur tai atgal į verslą? Ar tu juos leidi? Nes turi būti žmogus momentas, kai ten ir dainuoji, ten ir organizuoji, ir dabar Instagramą daraisi, ir e-shopas eina. Momentas turėtų ateiti kažkokį medalį savo tu turi padovanoti. Aš nežinau, žinai, ar atostogas ten, ar... Šumėlis koks nors, ten. Šumėlis kažką. Išlaidauji? Aš, žinai kaip. Aš sau galiu leisti, bet labai pagalvoju, ar reikia man to daikto. Per daug pinigų netaškau, man neleidžia vyras taškyti pinigus ir, žinai, nėra taip, kad, užsimaniau, čia nusipirksiu, žinai, nedarau taip. Bet to ir nežinau, kiek uždirbu, tai man labai gerai yra, kai aš skaičių nematau. Tikrai iš vis nežinai. Ta prasme, aš numetinę apyvartą matau savo, žinai, bet aš... Kiek to pliuso yra? Aš sąskaitų neturiu, žodžiu, sąskaitų neturiu, bet to tai yra, žinai, pats supranti, tai pinigai ne mano yra, čia yra įmonės pinigai ir čia jau įmonė disponuoja paskui visais dalykais, tai. Nu, bet mes jau gali kažkos pelniukas, kai krenta visi. Ir kažkokį dividendą išsimokė, ne? Nu, galimai. Nu, tai galimai. Nu, tai džiaugiuosi, kad lieka kapeika. Ne, tai nevargstam, bet ir netaškom. Šaunuoli, bet klausyk, taupumas yra svarbu, žinai, kaip būna žmonės, nes man atrodo, tavo taupumas yra atėjęs iš to, kad tu nepradėjai iš karto nuo didelio, žinai, aš neturėjau tėvų, kurie ten, še tau lemas,
padaryk, disponuok. Pasidaryk areną. Pasidaryk areną, draugus aš pakviesiu. Na? Iš čia taupumas atsiranda, klausyk, skaičiavimas pinigų. Kas iš jūsų taupesnis? To ar Edgaras yra? Oi, Edgaras. Jisai, ne, žinok, aš tai esu, aš nežinau, kiek kefyras kainuoja parduotuviai, o jisai moka suskaičiuoti tos dalykus. Ir žinai, kurią parduotuvę nuvažiuoti, kur kefyras pigesnis. Jis toks. Mašunuolis. Mašunuolis, kad Edgarai važiuoja į Lidlą. Klausyk, Austėja klausia, ką galėtum patarti tiems, kurie taip pat nori pradėti savo elektroninės parduotuvės verslą? Nu va, prie to ir prie. Kai kažkas sako, oi, lengva, jei čia turi Instagramą, reklamuoja savo e-shopą ir uždirba pinigus. Okay, be abejonės, darykit ir jūs. Tai yra didelė pagalba. Koks būtų masterclassas iš tavęs, žiūrėk. Norim aš dabar vat, atsidaryti e-shopą, vat, visi mes norim. Tie, kurie nesupranta apie marketingą, tikrai pasisamdykite gerus marketingistus. Mm-hmm. Tai yra svarbu. Be abejo, influenceriai dabar turi didelę galę. Labai pasirinkite influencerius, kurie dirba tam, su tam, arba manote, kad tas influenceris jums tą prekę pareklamuos tinkamai, nes ne kiekvienam influenceriui tinka tam tikri produktai. Man labai tinka, pavyzdžiui, būtinė visa, būtinė smulkinė, aš gaminu, ar ne? Ten visokie virduliai, ten keptuvės, viskas man labai tinka, nes aš tiesiog virtuvį daug sukuosi ir tą galiu parodyti. Moteriai labai tinka visi makijažai, viskas, kas liečia. Gerai, palauk, kas tau netinka? Gerai, tuoj pagalvokim, kas man... Nes aš dabar pabandžiau pagalvoti. Knygos. Ok, ne tavo. Ne mano. Iš ir biznė labai yra. Kas dar? Kas, galvoju, kurie buvo nepatenkinti. Nu, sportas, pavyzdžiui, sportas. Nu, matai, sportas šiaip einamas dalykas yra visai. Plius mytyba, sportas. Sportą aš ant Edgaro permešiu tada. Aš pagalvočiau, kaip padaryti. Kas čia man netinka. Nu, vat būtent. Aš nekalbėčiau apie investavimą, bankinius kažkokius dalykus, čia siūlė man bankas, apie kaip investuoti, kaip teisingai. Ei, rimtai, ne. Edgarui gal gali permest? Ne, šitą, irgi čia reikia mokėti papasakoti. Tas labai paprastai investuoja, nekilnojama turtė. Jo, bet taip ir yra, taip ir yra. Tapasme, jisai jau dairasi, šitą patalpos dabar, mums šopiu čia, ieškom, žinai, patalpėlės, paskui žiūrim, kas čia dar butelį kokį nors. Nu, gerai, teisingi verslininkai. Tai kokie patarimai tiems, kas pradės e-shopą, pavyzdžiui? Darykit būtinai, negalvokit, darykite. Jūsų tos idėjos tikrai yra geros. Elektroninė prekyba, jie tik į viršais. Čia labai sunkiai tikėtina, kad leisis žemyn. Žmonės nori sėdėti namuose ir gauti prekes, ar ne? Jau truputį to... Aš net save pagaunu, aš nevaikštau po parduotuvės, neieškau dovanų, arba neieškau kažkokius, net rūbų neieškau parduotuvėse. Tu viską online? Aš viską online turiu. Šiaip aš pritau, aš irgi kažkaip, žinok, nebe, vat būtent, tu dabar kaip pasakė, aš nebepastebiu. Mus karantinas, išmokė, tai turėjo ne? Kažkada ateiti, supranti, bet tai atėjo greičiau, nes mes sėdėjom karantinę visi ir ką? Ką darai, skrolini visą laiką, nes didžiausias apsipirkimas yra iš telefonų. Bet kaip padaryti, kad tavo e-shop ateitų žmonės? Čia, žinai, jeigu tu neturi Instagramą, pavyzdžiui, kuo, žinai, čia, kam, kas išsigys? Kurk įdomesnį turinį. Aš, pavyzdžiui, pastebiu, kai kurie turi, sakykime, kažkokius ten nedidelius brandus, ar ne, ir reklamuoja. Kažkaip pastebiu, kad va, suranda kokią nors fiškę tokią, žinai, kuri traukia, tu vis nori pažiūrėti, ką jie čia daro. Mano žmona, žinai, Jevutė žiūri dabar bičą, kuris gamina valgyt, bet seksualiai tai daro, žinai, kur va taip omletą maišo, jis maišo omletą, tą kažką padaro, nuogas visą laiką, tvarkosi, žinai. Taip, tavo Jevutė taip, ne? Ir tai jinai ta žiūri, sako, žinai, kaip jisai gražiai valgyt daro, jis tą, žinai, greifruktą taip maigo, ir ten mergos pradeda rašinėti. Ai, tu čia dabar fantazijas įdėsi, kaip aš norėčiau, ne? Kaip aš norėčiau būti tas greifruktėlis, rašo, taip, ar panašiai. Tu tą turi omeny, kad per šitą prizmę. Taip, tu reikia, žinai, surasti savo kažkokį tais momentą, kuris turėtų patraukti žmonės. Kokia tavo fiškė yra? Paprastumas, paprastai. Aš viską labai paprastai, taip kaip sakau, taip kaip suprastų paprastas žmogus, kaip aš pati, kaip vartotoja, suprasčiau. Švyturių nealkoholinis mūsų partneris klausia tavęs. Įsivaizduok, kad gauni pasiūlymą 2 milijonai tavo sąskaitoje, bet visą likusį gyvenimą neužsiimi jokia pelną nešančia veikla. Sutiktum? Ne. Kodėl? Čia tie 2 milijonai yra dideli pinigai? Aš nežinau, matai šitą. Tai tokia, žinau.
Čia pinigai čia? Ne. Žiūrėkit, Hebrytė, juos uždirbti galima. Ir patikėkit manim, tas darbas tai atneša malonumo daug. Nekeistum. Ne. Nu, ir svarbiausias atsakymas. Rasa klausia tavęs. Sveiki, gal galvojate sukurti savo vardo kvepalus? Būtų puikus verslas. Pirkčiau. Ne. Kodėl ne? Kvepalai visiškai ne mano. Čia va kaip kalbėjom, ar ne? Kas mano, kas ne mano, čia ne mano visai. Nematau savęs. O ką matai? Ar čia paslaptis būtų? Į kokią nišą norėtum? Ne, tai aš daug savo vardo dalykų turiu. Taip, bet ko dar neturi, ko norėtum? Kosmetika dar, bet čia jau ateina tai. Mhm. Kosmetika bus dekoratyvi. Žinai, daug visokiausių prisigalvoju. Aš dažniausiai labai spontaniškai esu. O, geras. Reikia. Raskim gamyklą, kas gamina. Žinai, mes taip, nice. Taip dažniausiai dirbam. Tai kada savo gamyklą klausyk statys čia? Ne, tai čia yra, žinai, nu, supranti, kad gamykla, aš nenoriu vieno produkto leisti. Reikia. Linija tai didelė. Žiūrovė klausia. Slapta svajojo apie vieną už kitą geresnius orgazmus, todėl privalau išgirsti rekomendaciją, kaip greičiau to pasiekti. Jums tai reikia atrasti šitą naują Sono Lelo masažuoklį, kuris skleidžia ypatingus garsus ir taip pat impulsus, kurie jums suteiks svajonių vertus malonumus. Viską rasit fantazijos.lt. Vytautė klausia, kaip jūs viską suspėjate, ane? Ir daržiuką apžiūrėti, ir mesytę paruošti, ir namus sutvarkot, ir labai daug prekių pareklamuoti dirbat, pareklamuoti spėjat, ir pakoncertuojat, ir tas e-shopas, ir dar daug, daug visko. Kaip? O gal tai tik tai kūriamas įvaizdis? Jo. Taip, tai yra kūriamas įvaizdis. Iš tikrųjų, aš turiu 20 vergų. Ir žinokite, 20 klonų. Jūs jau. Matote Instagram'e klonus. Tai kaip tu galvoji, kaip? Turbūt mano aktyvumo dėka, kad tai, kad aš esu labai aktyvi ir spėjau viską. Ar moki planuotis? Nes man labiau atrodo, žinau pagal save. Aš turiu grafikėlį. Kiekvieną mielą dienelę. Aš pop, žinai, ką turiu šiandien nuveikti. Sudėlioja, ne? Ir taip pas mane yra visada. Būna feilų, nesakau, visi mes jų turim, bet... Bet šiaip... Feilas ką, dubliuojasi? Nu, dubliuojasi, pavyzdžiui, arba susitikimas ten, žinai, sėdžius, laukiu susitikimo, kad ateina, skaminu, kur jūs, nu, ten, pavyzdžiui, užsirašiau ne į tą datą, nu, žinai, čia visokio tokio, bet čia niuansai tokie mažyčiai. Smulkmenėlis. Tai žodžiu, planavimas yra is the key, kaip sako. Taip, yra čia mano tokia, sakyčiau, viena stipriųjų savybių. Sandra klausia jūsų. Ar tau moka už tai, kad tu rodai savo eglę namuose? Ar tau moka už tai, kad tu rodai savo eglę namuose? Atsiprašau, bet ji tikrai negraži. Tikrai skonio reikalas. Skonis ir kvapas draugų turbūt neturi. Navkus atsvėt, druzenė. Aha, tai... Man bet Sandrai, yra, nepatinko. Man gerai. Man ji yra nuostabi ir man labai graži. Aš tokios eglės labai norėjau, ją kūriau ilgai. Pinterestinau ilgai, iš vienos eglės nuėmiau tą, iš kitos eglės paėmiau tą ir padariau savo eglę. Paklausai, kad tai nebuvai pirma Lietuvoje, kurioje eglė papuošė? Matot, buvai? Gali būti, gali būti. Talia, nebuvo pirma Lietuvoje. Matai, aš irgi turiu savų, kaip čia, savo atsakymą į tai. Man dėl, žinai, aš opo visokių fotkinimų, nu, kam man dabar studiją samdytis arba ten kažkokią, tai aš namuose pasidarysiu tą studiją, mano namai pakankamai gražus, kad aš galėčiau čia viską daryti, žinai, ir visa. Šiandien, aš kaip suprantu, bus ne tik tai pokalbis pas mūsų interviu, bet ir verslo, masterklasas. Masterklasas apie verslą, jo, apie šopų kūrimą. Kaip vykdyti verslą verslas namuose, nuo nulio. Nuo nulio. Verslas nuo nulio. Nuo namų, žinai, nuo nulio, kuk šia nulis pastaja, o nepasauk. Daug ten, 6 nuliai, kiek aš mačiau. Jonas klausė tavęs, ar turi kažkokį blogiausią prisiminimą iš savo vaikystės? Nuo skaudėlių, su mama, su tėčiu susijusio. Aš vakar prisiminiau vieną kažkodėl, tai dėl to šitą klausimą toks Jonas uždavė netyčia. Aš atsimenu, žinai, tokią nuoskaudą kažkodėl tai, kai mano mama imdavo ant rankų kitus vaikus. Man labai skaudėdavo. Aš kaip dabar atsimenu, žinai, mes gyvenom ten 25 kvadratinių metrų bute ir kai toks būtas mažas, aukštė jų daug yra, gal 10 ar 11 būtų. Na, žinai, ten visi pas visus, kai pas kaimynus eina vaikai. Ir aš atsimenu, aš ateinu pas vienus kaimynus ir mano mama sėdi pasiemus mergaitę ant rankų, ten kaimynės dukra, žinai. O tu esi vienas? O aš vienas. Ir man taip skaudėjo. Aš atsisėdu šalia.
Ir manęs toks jausmas, kad mama nepastebi, žinok. Ir aš iki šiol tą tokį liūdną jausmą su savim nešiojuosi. Žinai, dėl to, pavyzdžiui, aš matau ten savo vaikus, nu, niekada neišskiriu arba nepamirštu. Gerai, tai tada aš atsimenu, tai gal ne nuoskauda yra, tai vaikiškas nesupratimas. Žinai, dabar tai puikiausiai suprantu, kad tai buvo turbūt nuoširdžiausias tėvų poelgis. Bet aš esu iš tokios labai paprastos šeimos, mes niekada negyvenom kažkaip labai pasiturinčiai ten ir kažko ten labai daug turėtumėm. Tėvai kalėdom sugalvojo, nebuvo pinigų, kalėdom sugalvojo mums su sesė pasiūti pliušinius žaislus. Didelius tokius. Matė kažkur laidoj, kad galima, mano mama jin tokia mokėjo su siuvimo mašina elgtis ir tėtis ir jie naktį siuvo tuos žaislus. Tokios didžiulės, didžiulės mūsų ūgio buvo tokios bežionės. Ir bežionės. Gerai pasityčiosiu šito. Ir supranti, ir aš kažkaip, mes gavom kalėdų tas bežionės ir aš Ta prasme, tai kur mano barbė? Aš negavau barbės, aš verkiau ten. Ta prasme, kaip tėvai taip galėjo tuo metu, žinai. Bet dabar tu supranti, kad tu įsivaizduoji, kiek tėvai iš darbo, savo meilės į tai idėją, žinai. Stengiasi, sugalvoja. Bet tuo metu, kai tu esi vaikas, jo. Tu nevertini tokių dalykų. Net tai, neįsivaizduoji. Tai aš dabar puikiausiai suprantu, ką ta bežionė reiškia, žinai. Tai, va. Tai toks tavo prisiminimas, mm-hmm. gražus labai. Klausyk, ar prisimeni, arba galėtum prisiminti kažkokį gyvenimo pamoką, kuri tau padėjo užaugti kaip asmenybei? Kad tu supratai, kad va dabar aš esu savarankiška, stipri moteris ir va tokia aš būsiu visada. Oh, ne, tokio momento gal tokio ryškaus nėra, bet žinai, gyvenimas... Na gerai, kaip žinai, paprašiau, paprašiau tai išvažiuosiu, bet Natalia, maladies, tu zbysisi, niekas tas nesustabdys gyvenimą. Aš visą laiką taip savo sakau. Bet žinai, tai, čia buvo nuo 19 metų? Ne, bet žinai, nu, tai jau kai suaugi, bet žinai, bet toks... kai ne, tau yra sunku iki negalėjimo, šikna didžiulė, supranti, tu vis tiek, aš sakau, na, visiem, padarysiu taip, kad jūs visi žiūrėsit ir sakys, bet kaip čia pavyko jai, žinai. Vat pas mane yra toks požiūrės, bet kuo daugiau mane dusinsi, tuo aš geresnė būsiu. Kitesnė. Savo versiją. Jo. Tu kaip tas katinas, kurį kampą tai... užspaustas jau. Laižas, ne, žaizdas išsilaižau, žinai, atsėdė. Atak! Atak! Grinai. Okei. Tomas klausė tavęs, jeigu reikėtų grįžti pas kurį nors iš buvusių tavo vyrų, pas kurį grįžtum labiausiai, tiksliau labiausiai nenorėtum, Zvonku, Bunku ar Dylį? Tai du vyrai buvo. Gerai, tai čia trys variantas, da, A, B, C. Okei. Okay. Pas kurį grįžti, čia būtina grįžti. Pas kurį labiausiai nenorėtum grįžti. Pajavoj, Bunku. Kodėl? Nu, neveltui įsiskyriam. Daug dabai labai dalykų. Mes esame buvo labai panašus, žinai, iš vienos pusės ir neįmanoma sutarti. Neįmanoma sutarti. Ta prasme, sutarti santoką yra... Nu, neveltų turbūt ne viena moteris ir negyveno, žinai. Ilgiau negu valandą. Sudėtinga, ta prasme, sudėtinga. Ir aš esu sudėtinga, žiūrėkit, aš nesakau, kad aš esu ideali. Mhm. Tiesiog tokiem, šitiem dviem žmonėms susijungus neišeina. O kodėl tu sakai, kad tu sudėtinga esi, kaip tu galvoji? Aš smarkiai esu, ne kiekvienam vyrui lengva susitaikyti su tuo, kad, žinai, supranti, aš nepatilėsiu, aš nežinau, tau, vat, ar kiekvienas susitaikytų su tuo, kad, žiūrėk, aš viską įsivaizduoju, aš žinau, kaip ta daina turi atrodyti, aš klipą jau įsivaizduoju, tai... Žinai, arba tu nesutiksi ir sakysi, ne, o aš kitaip įsivaizduoju. Viskas gerai, mes galim čia bandyti kažkaip, bet jeigu, nu, jeigu tu, žinai, man bandysi prieštarauti, tai aš irgi tau prieštarausiu. Mhm. Bet tai kaip su Edgaru tada sudarė? Edgaras yra idealus. Jis kaip su gertuką sugeria? Edgaras yra labai kantrus. Ir jisai, žinai, sako, žinai, jeigu aš savo darbe sugebėjau su visais kaip čia, išsispręsti situacijas, tai tu man esi tik tai gelytis. Jis ramiai išklauso. Žinai, aš ten, jeigu ten kažkas man ten psichas užeina koks nors, išklauso mane ir po laiko aš pati atsiprašau už negu, gal nesąmonė čia pasakiau. Jis labai kantrus yra. Moka sugerti, kaip sakant, ne? Neužsiplėskia. Jis manęs net neužplėskia, supranti. Mhm. Aš net
aš, žinai, su juo diskutuoju ir aš, jisai, man su juo patinka diskutuoti, jisai, žinai, jisai man argumento tokį, tokį, o geras. Bet jisai niekada, jeigu aš bandysiu ten pulti, tai jisai ne, ne, tuo atgal nesakys, žinai, atgal tuo... O tu, ar ne, ten tokio? Ja, ja. Labai daug kas klausė apie tavo pavardę. Aš žinau, mačiau. Matei šitą, ir čia man šiaip Instagram'e dažnas ir aš. Taip, kaip čia, uždarykim šitą klausimą. Uždarykim klausimą. Aš esu... Snežana klausė tavęs. Tu esi, pratęskit. Sakyk, sakyk, Snežana, lai paklausė. Kodėl vis dar nesugybi pasikeisti savo pavardės? Nejaugi brendas svarbiau šeimos tradicijas. Nauja šeima, nauja pavardė. Pamiršk tą Bunkaus pavardę. Mano šeima Snežana. Yra ir mano sūnus. Ir suprantate, ne tai, kad nauja šeima, bet nu, šeima ir Kristupas yra. Ir man tai yra labai svarbu. Faktas, brandas, aišku. Tai jau, nu, įsivaizduokite, ką dabar man vėl iš naujo. Tai tiesiog palikim jau taip, kaip yra. Edgaras neprieštarauja, kad aš vadinčiausi Bunkė ir na, ir dėl sūnaus, ir jam klausimų čia jokių nekyla. Ir paprasčiau viskas yra. Ir kam jau dabar kažką keisti? Jau ir taip ne vieną kartą pakeitėm. Aš galėjau gražintis į Zvonkę, bet kažkaip, nes jeigu jau toks yra įstatymas, kad jeigu tu turėjai kažką tą pavardę, tu gali gražintis be vyro lydimo. Nu, prasme, bet žinai, jau dvi Zvonkės, Zvonkų vienė Zvonkė, žinai, ant Lietuvos. Aš kažkaip nusprendžiau, mes visi nusprendėm ir palikom tiesiog visą tai. O tai kaip su Edgaru tas aptarimas vyko? Taip, vis tiek kalbėjot, nu, čia dabar ženysimės. Kokią tu norėtum, kad aš pavardę turėčiau? Tu klausi jo? Kaip, be abejo, kad klausiu. Ką jis sakė? Tai viskas nuo tavo pasirinkimo priklauso. Tai aš aišku galėjau ten per brūkšnelį, bet žiūrėkit, nu, man dokumentus pasirašinėti reikia, tai man paskui tik papildoma, dar papildomai rašyti reikia. Tai ar problema, ar yra čia problema? Aš problemos nematau. Matau, kad daugiau žmonių problema yra šitoje vietoje. Bet palikit jūs tą pavardę. Tai čia, manau, problema tiems, kas neturi statuso, žinai, jiems čia yra statuso dalykas. O mums Edgaru jo. Mums, tau čia, manau, tiesiog yra, kaip sako, vizitinės klausimas. Nu, toksai. Ok. Tai Edgaras... Edgaras pirmiausia yra happy, laimingas vyras, laimingai vedęs, dabar pagalvojau, laimingai vedęs ir... Dabar iš to pokalbio aš supratau, kad jis ištekėjęs. Ne, ne, kaip tik Edgaras ir yra vedęs. Labai jisai, žinai, tu jį žinai, jisai smart bitchas. Ir vyras, nu, žinai, tau reikėjo smarkesnio už tojo vyro, aš manau, jisai toks ir yra, kad tu sakai, ramesnis ar sugeria, bet jisai yra, aura jo labai stipriai. Jis yra, žinai, kai sako, ai, tai va, jisai toksai, jinai turbūt jį užgožė, ne, ne, tai jisai sugeba man jaustis tokiai, tada aš vaikštau su ta karūna ir nieks man, tos karūnos nenuspardos, supranti, jisai man leidžia tokia būtis, būti ir kai aš žydžiu, tai viskas aplinkui žydė, žinai, happy wife, happy life. Klasika. Justinas klausė tavęs. Vienoje laidoje minėjai, kad teko dalyvauti svingerių vakarėlėje kartu su Bunkumi. Kaip tave įkalbėjo ten sudalyvauti? Papasakok pačiau, ką ten veikėte. Pasakysiu labai lakoniškai ir paprastai. Gyvenau santokoj ir arba aš dalyvauju, arba dalyvaus be manęs. Tai tiesiog pasirinkau dalyvauti su vyru. Tai va, viskas, daugiau nieko nesakau. Patiko? Ne. Nes Justinas klausė, kaip įkalbėti, tikriausiai, žinai, žmoną, dėl to... Nes, tau patarimų, Justinai, jo, reikia. Sako, laidoje minėjai, kad teko dalyvauti singarių vakarėlį. Kaip tave įkalbėjo ten sudalyvauti? Čia ir buvo jo klausimas, nes Justinas, kaip aš suprantu, matai, šitą serį namie... Gerai... Žinai, jeigu patiktų, turbūt daryčiau tą, žinai, gal ir iki šiol, bet nesat girdėjai jaučiu daugiau. Kaip jis tave kalbėjo? Tai taip paprastai, nu, žinai. Varam, bus faina. Nu, tai, žinai, žinai, kaip būna. Nu, tai kalba, du žmonės ir susikalba kažkaip. Jis išviesi. Įkalbėjo. Nu, įkalbėjo, nu, kalbėjimo būdu, reikia kalbėtis, nereikia galvoti, reikia kalbėtis. Ar čia tu taip? Girdi, Bunkelį, ten kažkur vaikštį girdėjau, kaip ten tas klubesas vadinasi, palauk. Galiu ir aš gal nuvaryt. Jo, jeigu nori nuvaryt. Žinai. Aš gal greišiu irgi sudalyvauti tam. Jo, jo. Ne taip buvo, kaip suprantu. Ok. Bangytė klausė tavęs. Kai dalyvavai svingerių vakarėlėje? O, dieve, ne. Rolka, ne. Trumpas klausimas. Ne, viskas, uždarom šitą. Prisivertei dalintis savo artimu tuo metu vyru su kitomis?
Gal nebuvo tiek svarbus. Nežinau, nėr čia ką atsakinėti. Ok. Jurgita klausia, kodėl esate užblokavusi Viktoriją Siegel ir Simoną Lipnę per Instagramą? Ką jos jums blogo padarė? Oi, ne, jūs klystate. Kodėl taip sakote? Ai, užblokavusi Jurgita? Instagramą esu, bet čia dėl kažkokių tokių... Nu, matai, ten... Tu supranti viską. Nu, čia, žinai, kažko nenori stebėti, kažko nenori matyti, kažkur tau... Kaip čia, kažkur susikerta kažkokie keliai. Tai... Kažkur nenori, kad tavęs žiūrėtų. Kažkur. Gal taip, sakykime, ar ne, bet, žinok, nu, pavyzdžiui, susigėl, va, nesenai kalbėjomės. Tai, tai viskas... Aš, žinai, aš nesu piktas žmogus. Kalbėjomės. Kada skolą gražinsi? Ne, ne. Toks pokalis buvo? Ne, ne, ne. Bet... Paskolink šaibų. Tai aš esu šiaip taikus žmogus ir aš visą laiką stengiuosi, nu, žiūriu tas mane. Baik, rauka baik. Tai, žinai, kad aš tai būna taikus. Aš atkeršiu, aš atkeršiu, mes susitaikom, pamirštu. Būna ir vėl atkeršiu tada? Žinai, būna. Aš jau ką, aš neturi, nežinau, čia tas senas geras toks posakys. Taip, tai... Nė ant vienos, aš jokio, jo, šiaip taip pasakysiu, tai Viktorija. Bet kaip jūs mergos metogas, nė vienos aš jos nepykstu, einu jos na, tegul užpirto, ble, debilės. Žiūrėk, Rolandai, aš to noriu pasakyti, aš na, an nieko nepykstu ir man pokui, ble, ant visų. Va taip, aš šitą, žinau jūsų istoriją, jūs manęs moteris neapgausit antrą kartą, saky kaip yra. Gal jos ir pyksta, ble. Aš nieko nepyksiu, mano niu pohui iš viso, aš jas įsužblokavau. Pasakysiu taip, žiūrėk, aš tau pasakysiu paprastai. Viktorija man yra smart merga, nerealiai. Pasakyk tu man, net aš negaliu tokios apyvartos padaryti, kaip jinai padaro. Mhm. Afigienai, taškas. Spranti, nerealu. Simona, daug kompleksų turi žmogus labai. Labai linkiu su jais kažkaip tai gyvenime susitvarkyti. Tikrai labai linkiu sėkmės abiem, jokių būdų. Aš neturiu jokio, žinai, pykčio. Aš darau savo darbus. Ir, žinai, ir nesidairau kažkur ten aplinkui. Mes visos darom afigienai. Tai čia viskas. Tai čia viskas to pasakyta. Nu, tu... Nei žodžio nepasakysi. Ne, aš tik, bet aš neturiu ką pasakyti blogo, supranti. Nu, aš galiu turėti savo požiūrį apie kažką, aš galiu turėti savo požiūrį apie ten vieną ar kitą, tai kažkokį veiksmą, bet visi turi požiūrius, bet šiaip, jeigu tu imi visumą, taigi jos yra nerealios. Tu pažiūrėk, Viktorija, kaip jinai sugebėjo draugaudama su Danielium išsukti verslą iki, ne tai, kad milijoninio, daug milijoninio. Multimilijoninio. Multimilijoninio. Net ne, nepavyksta man taip, gal aš taip tiek daug ir nesistengiu, bet jinai nerealiai varo. Mhm. Bet, žiūrėkit, čia irgi buvo... geras duetas su Laurinu, čia irgi turbūt tas mečas labai turbūt svarbus, žinai. Jisai sugeba ją sugerti, nes irgi degtukas geras yra. O pas jūs yra kaip kažkai televizijoje ten galinėjimas, jis pagal reitingus čia, nes toks, žinai, kur... Čia, aš esu paskutinė šitoje vietoje, šiaip jau, jeigu taip žiūrėtum į apyvartas, aš esu paskutinė, aš visiškai dėl to... Blogiausiai gyvenu iš visų. Aš dėl to visiškai nepergyvenu. Žinai, vieta. Mm. Tokia, žinai, sėdė. Tegul su pūna visi pagalėjo. Baik, ne, tikrai ne. Žiūrkės, žiūrkės. Moteriškas, žinai, kur... Ne, tikrai. Ne. Aš, žinok, an jų išvies nepykstu. Tu man išvis tobula esi. Jos yra visos super, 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 super. Ne, baik. Jo, nu, bet čia moteriškas solidarumas, aš jį vadinu. Nu, visos viena kita nu, nėra, myli, palaiko. Aš žinai, va, čia man kažkas, plėma, kas čia man iš mano pažįstamų kažkas sako. Žinai, ką sako, aš supratau, ko tu neturi pavydo jausmo. Mm-hmm. Aš nepavydžiu. Same here. Aš pati galiu, žinai, aš jo. Pati galiu. Bet žinai, aš čia pavadinsiu truputėlį, gal pavadinkim taip, čia jau nebe apie asmeniškumus, jeigu kalbant tam tikras MBA, žinai, kaip pas mus, tarkim, vedėjų kažkai tai lygoj, tu patenki į tam tikrą MBA, žinai, ir jeigu kažkas bando į ten lygiuotis į tą MBA arba pritempinėti lygį, tu toks žiūri, galvoja, ble, ką iš kurios bijus pirštų lygint bando, ble, žinai, toks vat noras pasakyti, užpipinkit viską, ką čia prikalbėjau. Tai ar nebūna momentais tokio, žinai, nesakau, kad čia dėl su Viktorija dabar aš kalbu ar apie Simoną.
kad kažkas tai bando prilygti, žinai, ir tu galvoji. Rolka, aš labiau lyginosi pigų, ten pavyzdžiui, ne? Okei, okay, tu kitas. Mega brandus jau, ne? Nu, aš noriu kažkaip, aš yra į ką lygiuotis, okay. Supranti, nebūtinai daryti visiškai. Tu ten nežiūri? Ne, ne, tai čia nėra ten, tai aš čia į ten, va taip, va. Tai čia biškį skirkim, supranti, okay. Ne, nehiperbolizuokim manęs šitoje vietoje, žinai, nes aš čia esu mažiausia iš jų. Tai va. Aš galvoju, tu šį pasaulio centras. Bamba. Aplink kurią viskas, šiaip, žinai, aplink kurią viskas sukasi, iš kaino pavardės, kad žin, visą tai paėjo. Nemanau, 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 išsiaiškinsim. Na tai. Liucija klausė tavęs, kas nutiko iš tikrųjų tarp jūsų su Katažina, juk buvo tokios artimos draugės? Tai, žinai, išsiskyrė grupė Popleidis ir išsiskyrė keliai, mūsų ir požiūrė ir visa kita, nu taip truputį gal mes skirtingi žmonės esame. Galų gale jis sukūrė šeimą ir atsirado vaikai, to ir laiko netiek buvo, bendrų interesų mažai, puiki moteris, labai draugiška, gera draugė, bet tiesiog, žinai, nu kaip būna, atsiranda nauji draugai, kitas ratas tavo žmonių, tai tiesiog tiek, nu žinai, Valiepa kažkaip tai prisijungė prie to rato, kad žina, šiek tiek toliau, tai čia tiesiog nėra jokių, jokių tokių pykčių asmeniškumų, gal ten, žinai, pradžioje gal ten kažkokiu buvo tokių dalykų, bet, žinai, gyvenimas arba laikas viską išgydo ir, ir žinai, aš tai tik tai ir koncertą savo pakviečiau, dėja, tai, tai žinai, aš labai myliu žmonės, kurie mano gyvenimo keli vienaip ar kitaip atsirado ir, ir turbūt, kad jie mano gyvenime didelę reikšmę kažkokią, tai, žinai, arba kaip čia didelį pėdsaką paliko ir turbūt dėl to tokia ir esu dabar. O kaip tu nemanai, kad kartus moteris gal tavęs išsigasta, kad tu esi tokia, nustipri pavadinkime? Bet gal ir gerai? Nesakau, kad čia blogas tau dalykas, žinai, ar čia dabar tu turi būti tokio mini ir humble, kad jau čia prie tavęs visi būtų. Kas nepristaiko, aš manau, čia jų problema, ne tavo tikrai yra, žinai, bet gali būti, kad tavo toks aštrumas kažkoks, tai gal staigumas joms yra per sudėtinga. Aš tikrai puikiausiai suprantu, kad ne visi mane mėgsta. Ne visiems aš patinku, bet ir neturiu tokios siekimybės, žinai. Nu, taip kažkaip. Būti doleris. Nu, nors džeko. Nors va, ar tie. Šia tau. Nu, bet bablatai tu atneši šiandien, man patiko. Tu gali dar prasukti, kaip tu čia pamokink. Aš žodžiu, visiems linkiu laimės, kad pinigėliai atneštų laimės. Ateinančiais metais, kad, nu, va taip, pas jūs namuose kilimai Visada. Būtų. Visada, kilimai iš žaliais iškloti. Labai gerai, labai gerai. Gerai atrodo. Apie išvaizdą klausė žmonės vieno kito klausimo, Ernestas klausė tavęs, gal gali išduoti, koks tavo yra svoris šiuo metu? Dabar vakar svėriausi, šiam 7,5. Labą dieną. Augustė klausė, kodėl tiek ištempėte savo veidą, kad dabar atrodote nenatūraliai? Ką aš jam padariau? Aš net perskaičiau nenatūraliai. Ką aš jam padariau? klausyk, ar... Ta prasme, injekcijos ar kas yra? Aš nežinau, žinau, kodėl tiek ištempėt savo veidą? Jis, nu, nėra ištemptas, kažkaip man kaip tik, žinai, gravitacija veikia, tai jisai kaip tik leidžiasi žemyn, eina, mano žandai eina žemyn, normalu jie yra, aš turiu tos kruostus rusiškus vadinamus, žinai, ir dabar pjaut visus reikia, tai aš kaip tik labiau tempiuosi į apačią, tai aš gal nesutikčiau, bet aišku, nemeluosiu, kad nėra jokių botulino injekcijų, ten hialurono injekcijų lūpas, ne, tikrai nemeluosiu, kad aš tuo nesinaudoju. Be abejo, naudosiu, jeigu atrodau ištempta, nu, sen momentas, taigi čia apie mane viskas. Gal čia noras tiesiog, kaip čia, paskaudinti. Nepavyko. Klausyk, apie vaikų pakalbam šiek tiek. Esi minėjusi, kad tavo sūnus Kristupas turėjo agresijos valdymo problemų. Čia gal taip labai stipriai pasakytam. Ir, nu, emocinių tokių, kaip čia, užsikūrimų, ar ne? Užsikūrimų, taip, jisai, jo, toks. Ir mokykloj kartais muždavosi. Kaip manai, iš kur atsirado iš vis tokios problemos? Tai pirmiausia, pažiūrėkit į mamą, aš irgi esu smarkesnė tokia ir emociukas, tai o aš esu suaugusi moteris, ar ne, o ir susitvarkau su tuo, o jam yra sunku susitvarkyti, jisai pats nesupranta, sako, kodėl tu tai padarei?
Aš nežinau, man taip gavosi, aš suprantu, kad aš blogai padariau, jis paskui supranta, bet žinai, bet padaro. Tai, tai čia turbūt mūsų tėvų tas kalbėk ištisai užknisa, bet nu taip turi būti. Taip sprendžiama. O kaip tu galvoji, Kristupo psichologinė savijauta mokykloje įtakoja tai, kad jis yra žinomo žmonių vaikas? Aišku, kad taip. Tai tas vaikas labai reaguoja į viską, tai bet kas ten pasako, tavo ten mama ten tokia ir tokia, žinai, arba ten apie jį kažką tais. Tai jisai labai emocionaliai tai reaguoja ir aš visą laiką jį mokau, bet čia vėlgi, jisai jamgi tik 11 metų, aš jį mokau, kad nepakeitė nei tavęs, nei manęs, kad pasakė kažką apie mus. Tu žinai, kas tu esi, aš žinau, kas aš esu. Ir nu, tai, kad čia kažkas kažką pakalbės, juk nieko nuo to nepasikeis. Tai tiesiog reikia bandyti vis aiškinti. Žinai, tai yra mūsų tik priėmimas. Aš šiaip vat ir žiūromam ir mum labai vakar mačiau gerą tokį paaiškinimą apie žodžių galę apskritai, žinai. Sako, žiūrėk, jeigu aš dabar tau kažką sakyčiau užsienio kalba, kurios tu nesupranti visiškai, rėkčiau ant tavęs, pykčiau ant tavęs, kaip sako, tu reaguotum? Sako, tu juoką tik tai sukeltum. Galvot, aš tau sakyčiau, kad aš noriu ten nužudyti, gal ten, žinai, arba tavo šeimą ar dar kažką, žinai, ir, bet tu kalbos iš viso suprastum, kinietiškai, japoniškai, nežinau, žinai. Ir kaip aš to atrodžiu? Durniukas gal šis. Dėdėlis. Rėkau, dar ir prajuokčiau, gal, Kai tu supranti kalbą ir tie tavo žodžiai tada žaidžia, tai tik parodo, kad mes patys esam atsakingi už tai, ką mes priemam ir kas mus skaudina iš tikrųjų. Ne? Bet vėlgi, Kristupas, kaip ir aš užaugau, turbūt ir tie šarvai tokio storio yra, tai ir jam reikės, žinai, užauginti tą skūrą storesnį. Tai čia jam tik, aš manau, laiko klausimas. Jis jautrus yra, bet tai laiko klausimas, kada tiesiog nu, nereaguos atsimušti tie visi žodžiai. Kaip tai išsisprendžia? Tos ir problemos, pavyzdžiui, kad, kaip tu sakai, sakykime, ar ten jo aštrumas kažkoks, žinai, arba ten spontaniškumas kažkų dalykų, kuris padaro. Tai išaugama, ar tu kalbiesi, ar ten jūs, nežinau, kažkaip tai mokiniai, ten rodai kažkus pavyzdžius. Tai yra visas kompleksas, tai ir psichoterapeutai, ir aš kalbuosi, ir, žinai, ir auklėjom su tėvu, viską darom. Tik tai, kad be abejo su amžium, tai dingsta jau po truputį, žinai, jeigu seniau buvo kitokios problemos, tai dabar tų problemų nebeliko, žinai, naujos atsirado paauglystė ankstyvoji. Kiek jam dabar yra? 11, į 12. Ankstyvoji paauglystė, tai jau čia rimta, bičius jau nori už rankyčių laikytis ten su panom. Turėtume jau? Aš nedrugausiu, jie man nepatinka. Indrė klausia tavęs, kodėl parinkote vaikų valstybinę mokyklą ne privačią? Kokie buvo pliusai, minusai renkantis? Gera labai mokykla, centre, mokytoja puiki buvo pradinių klasių, mes ją labai mylim linkėjimai Ingai ir rinkomės labiau pas kurią mokytoją pakliūti. Nes čia yra svarbiausias dalykas. Labai svarbus dalykas, manau, kiekviena mama taip galvoja. Tai va, tai tiesiog šitoje mokykloje likom puikiausia mokykla, aš neturiu jo nei vieno blogo, kodėl reikia mokėti ir permokyti, nors šalia manęs yra didelė privati mokykla. Na, kažkaip aš ten pliusų labai didelių. Yra pliusų be abejo, bet nematyčiau. Ne, čia žmogus gal renkasi, žinai, taip. Ir galvoja paklausti tvarkingo žmogaus. Pasvert visada reikia, kiek tam vaikui tikrai duos naudos, ar tikrai ten ta valstybinė mokykla jau tai blogai. Nu, nebent aplinkui jūs nėra tokių kaip čia gerų mokyklų. Ši mokykla, kur lanko Kristupas, puikiausiai, man patinka. Indrė, kas klausiu tavęs, ar yra noras ateityje dar vieno vaiko? Dabar aš sakau, kad ne, ir mes su Edgaru taip esam nusprendę, kad nenorim mes vaikų. Bet ką aš žinau, kaip aš po metų pasakysiu, po metų sėdėsiu čia su dideliu pūzu ir sakysiu, kaip laukiam, žinai, tai nežinau. Čia kaip gal tada reikia skambutį padaryti, žinai, su Edgaru ir Edgaru, žinok, aš laukiuosi. Neik, nepatikės. Po trijų metų, žinai. Na, po trijų metų. Tai merginas vežimuką palaikom. Paimkit, palaikykit, tai reikia, pamaitink. Roliukai, karočia, ketvirtą areną, žinok, bus tokia. Žinai, ko... Paskambinam zvonkui. Aš laukiu, ką man daryti. Okay. Prieš daugiau nei metus apsiženėt ir atšventėt Maljorkoje. Fantastiškas vestuvės, mačiau, kaip viskas gražiai labai atrodė. Toks jausmas, kad buvo kelios vestuvės, teisingai, čia buvo vienos, jos buvo kelios. Ne? Dabar pasakyt, būna žmonės, pažiūrėt, Norba mano draugas, ne? Manęs klaus, Rolkas sako, vedėjai vestuvės Lietuvoje, vedėjai užsienį, kur, taip, aš sakau, tik užsienį,
Kodėl jūs rinkotės užsienį Balį? Mes pirmiausia norėjom padaryti Balių savo ir mūsų draugams, šeimai. Mes nenorėjom tos pompastikos Lietuvoje, žinai, su... Baltais kilimais. Belė, kiek pinigų išleidai. Mes šventėm šventę savo. Ir mes ją tokią matėm. Mums iš karto atrodė, kad tik užsienyje vežam visą hebrą ir bus labai smagu. Nu, nieks nepaneiks, kad buvo liūdno. Nesimatė, kad liūdėtumės stipriai. Mes labai linksmai leidom laiką, dalinomės su visą Lietuvą visom žiniom ir visiems buvo smagu žiūrėti. Palyginus, kiek jūs išleidot organizuodami Lietuvoje, kiek užsienį? Koks skirtumas buvo? Matai, Lietuvoje turbūt aš norėčiau tada daryti bum, didelio tokio, o čia kokia ta sodyba, kokia čia dabar dekoratoriai kokie. Žinai, tokio, a metų vestuvės kokias buvo, o mes darėm visai paprastai. Nu, žinai, neįsidirbinėjom ten per daug. Tai... Ta pinigų suma visai padarė tokia. Tai nebuvo, kad Lietuvoje brangiau gavosi. Lietuvoje būtų brangiau gavosi. Ne, bet dabar jūs dar ir Lietuvoje, ir Maljorkoje, tai kur Maljorkoje vis tiek buvo brangiau? Ne, tai Maljorkoje brangiau, bet Lietuvoje mes darėm labai kukliai, mes darėm tik ceremoniją ir tik tai pietus. Vakarienę, pietus. Pietus, iš vis labai toks buvo paprastas. Paprasta šventė. Tai rekomenduotum užsienį labiau daryti žmonėms, kaip tu galvoji? Pasidairykit, kiekvienas turbūt rinktųsi kaip jam fainiau. Pasidairykit, pasižiūrėkite, tikrai dabar yra tų organizatorių, kurie gerai padaro užsienyje ir jeigu jūsų artimųjų ratas nėra didelis labai, tai tikrai fainai. Verta, aš manau. Verta. Nu, mes taim buvom dabar Italijoje vestuvėse. Nu, gerai, hebra, tu leidi laiką. Tai va, čia labai panašu, labai gerai. Kai yra, dar kas labai svarbu, jeigu tai yra ratas, ne taip, kad, žinai, į vestuvės prikviečiu, biški, ai, ten tai sena giminė kažkur, tie, matėmės, blemba, per tas laidotuvės kažkada, tai labai senai. Žinai, jeigu tai yra prikviesti žmonių belę dėl skaičiaus, tai tada nevažiuokite į užsienį. Bet jeigu yra tavo artimiausias ratas, kur jum visiems bus fainai būti toj viloj ar ten kažkaip švesti kartu, tai tikrai verta. Pritarta. Jeva klausia, kai filmuojate savo Instagramo paskyrą, tai nieko daugiau nematau, kaip tik tai, padaryk man valgyti ir vėl nieko negamini, kur maistas, o kur pagarba žmonai, ar jūsų neerzina tokie priekaištai iš vyro? Kaip čia atsakyti, dabar galvojim. Žmonės taip juokauja. Nu tai, aš galvoju, kaip čia. Gražiai atsakyti? Nu tai. Nu bandyk. Ne, tai viskas gerai, tu labai viską atsakai, nu... Humoro jausmą įjungit. Jeigu jis išjungtas, suraskite mygtuką, spustelkite ant jo ir patikėkite, jum pavyks. Jo, žinai, labai gražus toks buvo kažkur tai memas, man atrodo, kur parodo tokią, kaip pasakyt, žmogaus suvokimą, ką mes matom. Jeigu mes pamatom Instagrame žalias spalvą, žinai, tai galvojam, kad žmogaus ir visas gyvenimas žalias yra, žinai. Pamatai šiandien raudono, tai viskas raudono pas jį. Bet iš tikrųjų, aš taip atskleisim paslaptį, aš manau, kaip ir pas ją, taip ir pas visus, jie žmogus parodo tiek, kiek jūs nori, kad jisai nori, kad jūs matytumėt. Tai jūs negalvokit, kad kai jisai šios žodus pasako, nebūna suspardytas. Atgariu, kad matai tą vaizdą. Matai, tas pasako, aš... Aš matau, nu, Edgarai, ką norisi, kur maistas, ha, jokauja. Ir ta, išsibėgėjus. Na, štai, guli. Pavalgęs, užmigo. Užmigo. Atsijungė. Sukatino. Atsijungė. O katė, žinai, pilvuką minko, skauda čia tavo, ne? Padarysi masažą. Toks, kur, o kodėl kaldryti uždėjo? Ten kraujas bėga. Jo, jokas, jokais. Kodėl mane visi tai įsivaizduoja? Ne, nu, aš turiu minėti, žinai, kad nemušė. Aš čia tikiuosi, jie supras, kad jokauja. Šaržuoju, tikiuosi, jie supras, kad jokauja. Žinai, jeigu jie tai jums rodo, žinokit, jie nori, kad jūs tai matytumėt. Tai supras, kad šitą dalyką. Agne klausia tavęs, kaip Edgaras jaučiasi, kai yra nuolat jūsų filmuojamas? Tai, kad jisai neprieštarauja. Dėl to jis reina į salę. jisai gražus vyras. Ar jum nemalonu jį žiūrėti? Aš jum rodom panos, kadangi pas mane sekėjų 7% yra panos. Tai panos, aš stengias dėl jūsų. Jisai irgi stengias dėl jūsų. Aurė klausia, kodėl tavo vyras išėjo iš policijos? Savo valia ar spaudimą biškį davė jam? Kaip visada liepiau ir...
Tai vis tiek svėrėm kartu, žiūrėjom, galvojom, kaip čia... Kaip gyvensime toliau, tiesiog. Kas geriau, Edgariukai, rinkis? Ar 800 eurų policijai, ar 800 tūkstančių su manim? Na, turi dvi minutės. Turbūt alga, nu, aspektas aišku buvo, bet jis labai mylėjo tą darbą. Jis labai, ir dabar jis sako, žinai, jo, žinai, noras koks yra. Pilu, sako, grįšiu, aš policija, nereik man tos algos, dėl savęs. Mm. Žinai, pat jam yra toks. Bet klausyk, vat yra, kaip čia pasakyti, taip, nebūna, kaip būna, nebūna buvusiu jo, nebūna buvusiu gangsteriu, žinok, nebūna buvusiu policininku. Jį pažiūrėjus, matosi, kad jis iki šiol policininkas toksai, nu taip, vidu jisai policininkas, taip. Žinai, nes jo psichologiniai principai yra labai teisingi, pavadinkim taip, ne? Taip. Ir jį kartais skaudina, jeigu jis netaip kažką mato arba girdi, arba kažkas jam, žinai, teristoriai sproginėja. Bet tu supranti, čia yra ne tas, kad, žinai, jis toks jau pasisportavęs, kad atrodo, tu, aš čia, žinai, einu pasitreniruoti gatvę. Ne, ne, ne. Aš kaip pagalvoju, žinai, man būdavo, jisai papasakojo kažkokius dalykus iš savo ten profesinių nutikimų tą dieną. Aš galvoju, bliamo, kaip tai nerealu, tai taip daug žmonėm padeda. Jis važiuodavo į baudžiakus. Kas tai yra? Tai yra muštynės, tai yra, žinai, sužalojimai, nužudimai. Kriminalas. Kriminalas visas. Ir jis taip, žinai, va, tai sako, kaip man sako, būdavo skauda, kai aš atvažiuoju į įvykį ir ten žmona sumušta, žinai, ir tas vyras, čia kažką ten, sako, nu man taip noras, sako, gerai jį pakratyti. Tai... Tai vat aš kažkaip jį suprantu labai, kad jisai nori grįžti. Ir gali būt, kad kada nors taip ir nutiks. Žinai, uždirbau pinigus, dabar eisiu padirbsiu, žinai, eisiu žmonėm padėsiu, čia labiau iš to yra. O nėra, kad policija vėl kaip McDonald'e, tipo, ten 4 valandas padirbti per parą, žinai, ne. Tu taip akur, moving shift, nebūtinai 12. Pasirink, aš dirbsiu tik 4 valandas, gal kada nors sistema pasikeis ir jeigu taip nutiks, manau, kad va tokie ir grįžtų į policiją. Nes žinai, policija labai, mes atgras labai pyksta ant tos visos sistemos ir sako, blemba, pinigus ne ten investuojat, algas jūs pakelkit, ne ant rūlikų reklamas uždėjo, ateik į policiją, nu tai ką tu čia dabar, tai davai, algas biškutuką kilstelikit, tai esminis dalykas tam žmogui, ne 800 spam gaut, nu blemba, nu bent štukę, nu gerbkit jūs tą policijos pareigūną. Tai kažkaip jis labiau tą žiūri dalyką. Nu, žinai, jis su visais jais savo kolegomis ir pabendrauja ir kažkaip nu, labai jaučia tą darbą. Na, aš manau, jeigu, kaip čia, tas yra, žinai, kaip toks noras, tai jis dažniausiai ir išsipildo anksčiau ir vėliau. Tai to ir linkiu. Jeigu norės savo malonumui, žinai, kaip manau, savo malonumui. Taip, taip, taip. Aš jam irgi, aš jam, ne, labai, ne. Su bananu, kšmišpidu. Tazerė. Jo. Va, su Natalia namie taip nėra linksma, va, Hebra, kaip su jumis, žinokit. Žinai, eikit iš tos aludės, taigi matot, kad, nu, nebeatsikils. Na, važiuokit. Jokau, jokau, policijos daro nume. Aš turiu labai daug draugų pareigūnų, linkėjimą jiems. Taip, paskui tave sustabdys gatvės, nu prisišnekėjai, žinai. Atvažiuoja, labas, čia mano naujas kolegas, supažink, labas, žinai, kur būna. Okei, okay. Jokiais būdais aš nemenkinu jo darbą. Jokių būdų, čia aš net apie tai ne. Bet čia, jo, mes labiau apie sistemą, o visus pareigūnus tai labai gerbiam ir mylim, bučkis visiems. Aš tik tai humoro bandau įnešti, žinai, tą jų darbą supaprastinti, aš žinau, kaip tai yra sudėtinga visgi. Bartytė klausė, kaip atmušinėjat panas nuo Edgaro, ką tik vat ir minėjai, kad jisai labai gražus ir tu įrodai, ar panas norit matyti. Nes tokiam gražuliukui turi plaukti tiesiog žinutės su įvairiausiais pasiūlymais. Buvo kažkas, žinok, man rodo visas. Ne? Aha, bet labai retai. O tu gedulti rašiai iš kur, tu žinai? Žinok, mes tave matėm jau. jisai labai gerbė savo šeimą. Aišku, čia jo reikėtų klausti, jisai labiau pasakytų, bet, žinai, jis tą gerbė savo šeimą, jis labai myli mane, todėl šiukštu tokio dalyko nedarytų. tai yra tiesa. Va taip. O ką jam rašo, ką jis tau rodė? Ne, tai, žinai, eskortinės visokiausios yra parašę. Kažkokį rusių, voisius yra ten siuntę, rusės kažkokios jam rašė. Privėt, malaiš. Ne, paskui, ir paskui voisas kažkoks pyksta, kad jisai netrašo, žinai. O dieve. Mm.
Žmonės mūsų klausė, ar gali būti kontaktas per atstumą? Ir kažkas jokaudamas atsakydavo, taip, jeigu kontaktas ilgesnis už atstumą. Bet o kaip šiais moderniais laikais? Šiais laikais viskas paprasta ir elementaru. Yra toksai Kiro rinkinys, kuris sudaro du labai reikalingi ir svarbus dalykai. Tai yra Onyx Plus masturbatorius ir Perl 2 vibratorius. Jie pasijungia viens prie kito ir programėlių pagalba arba pasijungus prie kompo galima žaisti įvairiausius žaidimukus per atstumą ir jausti vienas kito judesius ir plus minus pojūčius. Tai kad šitas dalykas naikina atstumus. Fantazijos.lt Fantazijos.lt klausia. Kuo skiriasi seksas, kai tau yra 39 ir kai yra tau 20? Kuo? Intensyvumų, dažnumų, kas yra? Taip. Kaip čia tavo atsakys dabar? Kaip čia korektiškai, gražiai kažkaip tais taip gražiai, fainai? Skiriasi jisai, aišku, kad skiriasi. Dažnumu turbūt skiriasi vėlgi noru, žinai, kartais vėlgi labai čia nuo poros priklauso, bet kas tiek turiu su ko palygsti. Tai, ir būta. Tai skiriasi šiek tiek. Nu, žodžiu, intensyvumu, pozomis netgi, žinai, įvairumu ir taip toliau. Taip, skiriasi. Čia kaip su amžium, su maistu. Ne? Racionas neplatėja. Tu fainiau, jau esi viską iš... Fainiau yra mažai, bet kokybiškai. Okay. Nu, fainiau yra, žinai, nedruoštis ten ištisai. O fainiau yra fainai ir kažkaip jaukiai ir taip ir rečiau. Pavyzdžiui, man yra taip. Klausyk. Už tai tau turiu dovanų. Aha. Nu, tai ką jūs šiandien duosite? Taigi gražiai jauna pora. Esat... Kažką porai? Taip. Labai gerai. Apie jūs galvodamas rinkau. Oje. Čia toksai yra, žinok, nu išsiaiškinsit. Į ten, ir ten. Ir jai, ne, į ten, ten, ne. Čia toksai, žinok, apgaubė, iš ten viršų apgaubė ir kai vyras būna irgi ten, tada ir ten, žodžiu. Oje, gerai. Vat, ir kortos, sakai, jeigu pozas biški primiršai, va, galėsi prisiminti. Oje, prisiminti reikia kažką. Oje. Taip. Gerai. Gerai, tai... Žodžiu, Edgarai, šiandien aš grįžtu. Keli klausimų, šiandien žiūrėk, kad namuose elektros būtų. Reiks pasikrauti. Augustė dar klausė. Sveiki, Natalija, esate pasakojusi ne vienoje laidoje, kad teko ne kartą lankytis pas būrėją. Įdomu, kiek išsipildė pranašystės, ar jos vis dar pildosi? Mhm. Nu, kaip tu ir supranti, kad tu būrėjų mūsų gyvenime norim ar nenorim būta. Ir... kas yra būrėja? Tai yra psichoterapeutas, dabar jau jie, taip vadinam mes šitus žmonės, nu, jie yra specialistai, tikri specialistai, o žmonės būrėjus renkasi tada, kai tau viduje yra tikrai negerai, kai tau sudėtingas etapas kažkoksai, tai aš labiau patarčiau tokiem žmonėm ne pas būrėjus vaikščioti. Kad nepriburtų. Kad nepriburtų, o pas psichoterapeutą, pas specialistą eikite. Nes lygiai taip pat klausinėja. Nes čia yra lygiai tas pats, o čia dar iš jūsų pinigėlius ištrauks. Mm. Tai, aš esu buvusi pas būrėją, visko buvo ir kad teisybės, ir neteisybės, ir visko. Bet vėlgi, ir nieko nesakau, nieks iš manęs jokių ten pinigų netraukė, bet aš žinau visokiausių pavyzdžių, kaip būna, ar ne, tai aš labiau patarčiau tokiem žmonėm pas specialistą kreiptis. Pas profus. Pas profus. Habilituotus. Mhm. Alina klausia, ar niekada nebuvo jausmo, kad gyveni ne savo gyvenimą? Oi, man tai tikrai ne. Nu, kad aš labai jau savim esu. Ir apsimesti, ne, jau per tiek metų būtų sudėtinga tiek apsimetinėti ar kažką tais feikinti, kažką tais netokio kalbėti, arba kalbėti tą, ką nori girdėti. Aš jau labiau esu ta, kiek metų, hebra, aš jau esu labiau ta, kur... Nu, tampi to, ko esu iš tikrųjų visą laiką turėjai būti. Bet kur, nu, ar, nu, jeigu jau aš nepatinku, nu, nieko nepadarys. Priprast. Ažoliukas. Ažoliukas. Priprast. Bet, žinai, aš girdžiu Alinos klausime gal tokį kitokį. Mm-hmm. Ne tai, kad čia nuoskauda tau, kad tu, tipo, gal netu esi. Mm-hmm. Bet jeigu jinai galvoja, kad gyvena ne savo gyvenimą, pavyzdžiui, žinai, jinai gal nėra laiminga. Vis tiek atsistos viskas į vietas. Čia gyvenime negali feikinti. Tu neprifeikinsi ilgą laiką. Tu gali apsimesti pusmečiui, nu, metams, ar ne, gyvenime.
Žinai, kaip būna, susipažįsta ten bičio su merga ir jie iš pradžių viens kitam, o jezau, gigi rožiam klota, čia viskas nerealiai. Nu, kiek tu pafeikinsi metus? Pas mane, žinok, ant kojų plaukai neauga, pas bičios... Valgyti saugia. Daro, nors jinai nėra dagaminus valgyti, supranti, bet jo, bet googlina viskas tengiasi, o paskui, bus kaip bus, žinai, kalatas uždėtas ir ten... Kaip įsivaizduoja save senatvėje? Blema, kaip taip toli nežiūri, bet labai norėčiau kapstytis daržė savo katinais, atgariukas pjauna žolę, taip žinai. Mes dar labai svajojam apie sodybą. Nafikinai mums reikalinga, aš nežinau. Bet būtų fani prie žerėlio kažkur, žinai, taip toksai pirtelė kažkam, aš čia dviesia, tas pastovi knisa protą. Vėl man tą žolę pjauti, vėl čia nežinai, bet stumdo tą žolę apie. Nu, pat kažkaip fainai, žinai. Aš kapstausi, persodinėjau pastovi savo tas lysvės. Nesgi, nu, jam tai čia yra hemorojus didžiausias. Aš, žinai, aš noriu dabar angliško sodo. Žinai, pavadinsiu jį Elžbietos vardu. Gerai, perdarom. Ir tuos medžius jisai... Elžbietos atminimu. Taip. Čia beje, aš buvo, žinai, kad persodinau ir pavadinau angliškų sodų ir tą savaitę Elžbietą numiršt. Tai va, taip. Nevadink Rolando sodų, nieko. Ne. Juokas jokais, dar primenam sikelį, kad tavo arenos koncertas, į kurį vyko... Vasario 11 dieną grandioziškiausias mano šou. Labai kviečiu visus ateiti. Jūs nepasigėlėsit, bus labai fainiai. Pasigėlėsit tik vienu atveju. Taip, jeigu neteisit. Jeigu nusipirksit bilietą. Jo. Dabar, nes... Trečias aukštas jau tik tai liko. Svizduojat, o paskui tik ketvirtas, ten jau užnosis kraujas bėgs, jeigu užlips Kilimandžaras. Ir paklausom, kaip čia, mergaitė iš Kauno rajono verta milijono. Visos jūs esat vertos milijono, žodžiu, daina panos apie mus. Tai ką, ačiū, dar kartą, verslininkė, dainininkė, muzikantė, aфиgena mama, puiki žmona ir įkvėpėja. Aš manau, Natalija ačiū. Bunkė, duokit triukšmą. Aš tau labai. Nu, pagaliau pinigų pas mane tai, atsirado. Negalėk savo nieko, gerai? Kaip nusipirk kažką gražaus. Gerai. Pagaliau, blėta, tai vaikšt kaip bomžas. Blemba, užsidėjau kažkokį blizgesį. Olimpa lūpos, kaip nervuojant. Bet nesimato. Kaip jauties? Nieko nepamiršom pasakyti. Ne, viską gerai, viską. Stengiausi būti kukli. Labai. Labai tas jautėsi, kaip pinigus barstai. Ja. Tokia, žinai, stengiausi save valdyti. Aš surinksiu. Gerai. Nepatogius klausimus pristato Švyturys. Tai, ką sugebame geriausiai. Bet Safe Casino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Ruletė. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.